Tai glušas, kur durnas žmogus. Durnas žmogus. Majau, vėl privėmiai! Nu gerai, nesvarbu. Jūs nesakot, cool. Tai aš toks senas jaučiuosi. Ką tik tokeris Majus labiausiai mėgsta gerti? Gerk! Labas vakaras, Bauba Media kanalas, čia aš, Rokas, ir šiandien turim svečią, Majus. Labas, Majau. Labas. Duok pitaką, ką duok, viską duok. Taip, apsikabinkim dar. Spurga pavydė, jinai visada pavydė. Fu, eik iš čia, eik. Pavyduolė mūsų. Baik. Kaip ta mūsų šuniukas? Nežinau. Pikta tokia, ne, biškelį, pasiūtus. Normaliai. Nu, bet visi šunys tokie turbūt, ne? Taip, pas mus yra Majus. Kas tu toks esi, Majau? Tiktokeris. Tiktokeris. Labai man patinka, kad tu save iš karto pristatai. Taip, Majus yra iš TikToko. Manau, daug kas jį pažįsta. Kaip manai, daug kas tave pažįsta? Nu, kokie pusė žmonių tikrai. Pusę pasaulio žmonių tikrai pažįsta, ne? Bent jau Panevėžį, tu iš Panevėžio, ne? Taip. Panevėžį tai turbūt tikrai visi pažįsta tave. Taip. O dabar, būna, kad eini kažkur, pavyzdžiui, ir pažįsta tave žmonės ir ką nors pasako. Būna. Pavyzdžiui, papasakok. Nu, pavyzdžiui, ten eina vaikai ir sako, o, čia jūs iš TikToko ir sako, pasakyk raketą, skrisk į tualetą. Raketa, skrisk į tualetą. Čia iš TikToko tavo, ne? Taip. O tau patinka, kai žmonės pažįsta tave? Jo. Nebūna, kad erzina. Nu, ne. Ne? Gerai, tai tu TikTokų savo darai, TikTokas ten ne tavo yra, o tavo tetės. Taip. Ne? Kaip vadinasi tas kanalas? Ignas Po. Ignas Po. O tu save taip ir vadini Majus, ar turi irgi kokį nors savo Majus Po, pavyzdžiui? Neturi kokio pavadinimo? Nu, Majus Po, jo. Majus Po gerai skamba, ne? Gerai. O tai dabar žiūrėk, tu ten pas tetę darai, ne, kartu su tetė. O negalvoji savo TikToką turėti kada nors? Nu, kai užaugsiu, darysiu savo TikToką. Kai užaugsi. O kaip tu galvoji, kada tu būsi užaugęs, kiek tau metų bus? Ką žinau, kokia 32. 32? Tai čia jau neužaugęs, jau senas dėdė, ar ne? Su varza ir su ūsais būsi. Gal žiūrėk, kai tau bus 16. Jo. Gerai? Ar tetė leis, kai bus 16 metų turėti savo TikToką? Aišku. Tetė leidžia, labai gerai. Gal net anksčiau, tetė? Gal net anksčiau. Nu va, nereiks net laukti 30 metų, ne? Nu gerai. Pakalbam apie tavo TikTokus. Davai, važiuojam. Turi savo mylimiausią TikToką. Ką jūs ten su tetė esat pridarę? Kokį video? Jo, kuris video tavo pats kečiausias, pats mėgstamiausias? Šiaip tai man visi geri. Visi geri, ne? Patinka tau jas daryti? Jo. O dabar kaip jūs daro su tetė? Ar tu sugalvoji, ar tetė sugalvoja? Tai kartais tetė, kartais aš sugalvoju. Visai būna, ne? Ir kaip, jeigu kas nors paklaustų tavęs, sakytų, aš nesu matęs tavo to TikTokų, ką jūs ten darot? Vat papasakau, ką jūs ten darot? Kūriam TikTokus. Bet o ką ten kūrėt? Kas ten vyksta? Nu tai kartais darom tokį bajerų, kartais ten su lasdom kažką darom, kartais bajerius kalbam. Su lasdom, tai gal mušatės? Ne, aš vieną kartą tokį video dariau, kaip sakau, aš mokau užmigdyk žmogus. Aha. Aš sakau, užsimerk, tėtai. Užsimerkia, aš turiu lasdą, bet ne medinę, popierinę. Aha. Nu ir žodžiu, trenkiu ir jis taip trenkiu ir jis taip nuvirta. Ai, ir atrodo, kad tu ten iš medinės tikros lasdos trenkė, ne? Jo, ir tada ant pabaigos dar vieną dakaliau. Damušė, ne? O žmonėm patinka žiūrėti? Jo, sueina daug laiko. Ten tetė sakė, kad labai daug ten ir peržiūro, ne? Ten beveik pusę milijono yra ten ir Ir panašiai. per TikToką mes ten keliame. Ir Instagrame gal, ne? Jo. Man čia paukščiukas pakuždėjo, kad yra toksai TikTokas, kur ten kažkaip sako, sakyk, dušas, ne? Aha. Kaip ten viskas vyksta? Dušas, tu esi blūšas. Glušas? Jo. O kas yra glušas? Tai glušas, kur durnas žmogus. Durnas žmogus, gerai.
O, tai raketa skrisk į tualetą, sakyk, dušas, glušas, kokių dar žinai? Yra kažkoks ten, sakyk, rožė? Nežinai? Gal ir nėra, gal aš sumaišiau. Ar sakyk, tulpė kažkoks? Ne, nėra turbūt, ne? Ne. Negirdėtas, man irgi negirdėtas. Aš žinok, esu to paruošęs žaidimų visokių juokingų. Norėsi pažaisti? Ok. Kad būtų linksma. Bet prie žaidimus dar vis tiek kažką dar pakalbėkim. Gerai, turit kažkokių minčių, ką vat su tete dar gaminsit? Gal turit kažkokių, gal pradėsit ar lenktyniauti, ar dar kažką ten? Tai aš dar turiu 2 mintis. Nu, papasakok, kokių turi minčių? Nu, aš dar vieną sugalvojau, pasakyk kur. Aš galiu pasakyti, gerai? Gerai. Padarom tik toką dabar. Pasakyk kur. Kur? Kur daro burbur. Majau! Tai čia mes praktiškai tik toką padarėm dabar, ne? Čia jau galėtume nufilmuoti ir dėti tik toką. Man nusivalyk, čia tu biškai kažkas tau snargliukas lenda. Čia va, čia. Čia? Va. O, ir suvalgyk dabar. Arba man gali įduoti suvalgyk. Gerai. Tai kiek tau metų? 7. 7 metai. Čia daug ar nedaug? Normaliai. Normaliai. O tai tu dabar į darželį eini? Jau mokykla pirmokas. Pirmokas. Gerai. Ir kaip tau patinka mokykla? Čia dar tik kelis kartus buvai, kelias dienas, ne? Nedaug. Ne, kažkiek ten neprisimenu. Savaitę kokią, kokią, ne? 8. Ok. Ar tau patinka mokykloje? Nu, normaliai. Normaliai, ne? O tai kai atėjai į mokyklą, buvo vaikų, kurie pažino tave iš TikToko? Bet buvo draugų mano iš darželio. Kuriuos tu jau pažinojai, ne? Jo. Gerai. Maju, ką tau dar patinka gyvenime veikti be TikToko, pavyzdžiui? Žaisti krepšinį, futbolą, Tenisą. Tenisą net žaidži, tu sportininkas. Jo. O tai kodėl per TikTokus nerodai ten kažko krepšinio kokio, ten dar kažko? Ar kai turėsiu jau savo TikToką rodys? Tik žaisiu Žalgirį, treneris nufilmuos. Tu planuoji žaisti Žalgirį? Nu, iš pradžių Lietkabelį, paskui Žalgirio, paskui Chicago Bulls. Wow! Tai tu toks labai geras. Aš žiūriu, va, Chicago Bulls kepurė, tai tu jau pasiruošęs, ne, varyti į NBA, ne? Jo. Chicago Bulls NBA, ne? Aš žinok, su krepšiniu, aš tai nei bum, aš nieko nesuprantu. O tu gerai moki viską žinai apie krepšinį? Jo, žinau. Tetė sakė tavo, kad tu renki kažkokias korteles. Krepšinio, ne? Jo, lipdukai krepšinio. Ir kas ten yra, ten visi krepšininkai? Jo. Tai tu Bet Jordano nėra. Jordano nėra. Nes jis jau senelis. Seniuk. Tai tu labai gerai pažįsti krepšininkus. Jo. Aš tau parašiau žaidimą. Aš tau parodysiu, va ten per televizorių nuotraukas krepšininkų, gerai? Aha. Ir tu turėsi pasakyti, koks čia krepšininkas. Gerai. Bet tos nuotraukos labai tokios yra juokingos. Aš išrinkau taip, kad tu nepažintum. Gerai? Gerai. Pabandom. Palauk, dabar biškelį nežiūrėk dar, nežiūrėk. Tuoj aš ten pasidarysiu viską, tuoj. Majau, o tu jo paklausk, ar žino va, tavo numerių marškinėlių, kas tai žaidė. Ant tavo, koks čia numeris? 23 Jordanas. Aš mačiau, buvo parašyta ant maikės. Gerai, palauk, pradėkim žaist. Taip, žiūrovam uždėsiu ant ekrano nuotrauką. Dabar pasakyk, koks čia yra krepšininkas, jeigu taip gerai pažįsti. Jakubaitis. Manai, čia Jakubaitis. Jo. Žinok, nustepsi. Tu jį žinai, tau jis patinka. Čia yra Brazdeikis. Brazdeikis, man atrodo, barzdą turi, ne? O čia jisai be barzdos, dėl to tu nepažinai, ne? Man atrodo, jis nusiskutė. Nu tai va, čia sena jo nuotrauka, čia dar jis jaunas buvo, spuoguotas visas. Gerai, žiūrim kitą nuotrauką. Gerai. Nu šitą jau žinosi. Kas čia toksai sėdi? Žinau. Nu sakyk. Denisas Rodmanas. Denisas Rodmanas, teisingai. O kas čia šalia jo sėdi toks gražus jaunuolis? Nežinai, kas čia toks kitas? Ne. Čia ne krepšininkas, čia yra Kim Jong-unas. Kaip manai, čia geras žmogus ar ne? Ne. Kodėl jis negeras? Pažiūrėk į jo veidą. Ar jis geras ar negeras? Tas Kim Jong-unas. Nu, geras. Geras, aš ir galvoju, geras žmogus turėtų būti, ne?
Savo krepšininkų draugauja, geras žmogus. Teisingai. Žiūrim toliau. Kas čia toks? Aha, sunku, ne? Lietkabelis žaidė. Lietkabelis. 33 numeris, nieko nesako? Bet čia irgi sena nuotrauka, specialiai parinkau, kad tu nesuprastum. Nu, pažiūrėk jo veidą. Į ką panašus? Į mano tetę. Į mano? Ne, dėja, čia ne tavo tetė. Dimša. Ai. Panašu? Jo. Nu gerai. Dar nori? Jau, galiu duoti, kiek tu nori. Ar patinka tau šitas žaidimas? Jo. Gerai, dar kelias nuotraukas turiu. Kas čia toks? Šitą tai tikrai nežinosi. 14 numeris, kas ten parašyta? Lietuva, turbūt rinktinį kokio žaidės, ne? Jonas Valančiūnas? Ne, bet yra panašumo. Gysla irgi pirmai sakė, kad Valančiūnas. Ne. Ne, nu nesvarbu. Čia yra toksai Einikis. Negirdėtas Einikis. Ne. Nu, o kaip manai, Einikis geras žmogus ar ne? Geras, jeigu kažką žaidžia. Taip, jisai dabar nebežia kažkas, bet jis žaisdavo kažką ir tikrai geras žmogus buvo. Kaip manai, jisai savo žmoną mylėjo? Jo. Aš irgi manau, kad mylėjo savo žmoną. Gerai. Einam toliau? Jo. Kas čia toks gražuolis? Jakubaitis. Jokubaitis, teisingai. Nes teta rodė, kad kad teta. Jakubaitis su išmuštu dančiu. Ar graži šypsena jo? Ne. Labai graži. O koks jo vardas? Jokubaitis. Ne? Rokas. Rokas jo vardas? Jo, jo. O, aš Rokas tikrai Jokubaitis. nežinau. Einam toliau. Kas čia toksai? Skoti Pipenas. Teisingai. Papasakok apie jį, kas jis toks yra. Už Bulls žaidė, dabar senelis. Senelis, tai jau nebežaidžia, ne? Ne. Kuo Gerai. žaisdavo? Su Jordanu ir su Denisu Rodmanu. Gerai. O kaip tavo mašinos? Mašinos. Patinka mašinos? Tavo tetė ten važinėjo, ne, su visokiom mašinom gerom. Jo. Irgi daro tik tokus. Galim jung mašiną. Jau nori žaidimą, ne? Tu čia žaidimo atėjai pažaisti, ne? Gerai. O tu šiaip turi svajonių mašiną kokią savo, kurią kai užauksi, kai žaisi NBA Chicago Bulls, nusipirksi kokią brangią mašiną. Jau turiu vieną. Kokią? Bet neįsipildys nors, jeigu pasakysi. Šitaip, nu gerai, nesakyk tada tyliai. Neišduok. Gerai, žaidžiam mašinų žaidimą. Gerai. Dabar biški nežiūrėk. Gerai, aš tau rodysiu mašinos, jeigu tu toks jau mašinų ekspertas, turi man pasakyti, kokia čia mašina. Mersas. Koks Mersas? GT. Palauk, aš pažiūrėsiu, nes aš neatsimenu pats. Aš tai žinau, apie mašinas nieko nesuprantu. Teisingai. Mercedes AMG GT. Pas tavo tetę, man atrodo, irgi AMG, ne? Tai tavo tetė šustro mašiną turi, ne? Jo. O tu pats nenori dar pradėti vairuoti? Ar duoda tetė? Keturatį turėsiu. Turėsi keturatį? Jo, elektrinė. Elektrinį, geras. Duosi pralėkti kada? Kodėl? Atvažiuosiu... Sulūš. Tai aš jau toks didelis? Jo. Didelis, aš čia gražiai pasakiau, kabutėse didelis. Žiūrim toliau kokią mašiną. Gerai. Nissan GT-R. Wow. Aš net nepasakyčiau, kad Nissanas čia. Iš kur tu žinai, kad Nissanas? Nu, nes tokios pat lempos, toks pat spoileris. Nu, žodžiu, Nissan GT-R. Turi mašinų ekspertą. Teisingai, šaunuolis. Duok pitaką. Per kiek laiko variklį išrenki? Ką žinau. Dar neteko rinkti, bet šiaip išrinktum greitai, ne? Žiūrim toliau. Kas čia toksai? Mazda RX-7. Ne! Va, net spurga. Spurga. Fu. Ne. Nu dar pasižiūrėk. Koks ten ženkliukas? Kaip atrodo. Kažkoks super automobilis. Lexusas. Ne. Bugatti. Bugatti Veyron. Jos labai brangios girdėjau, ne? Jau čia mano pinigų neužtektų, ne? Nusipirkti. Be šans. Kas čia? Lamborghini. Bet kažkoks keistas Lamborghinis, ne? Ne, tai čia dar kai nebuvo tokių gerų, čia senovinis Lamborghini. Teisingai, šaunuolis. Aš čia specialiai susiradau kažkur internete, kad tau būtų sunkiau. Bet va, kaip tu lengvai atspėjai. Jo, čia senas Lamborghinis. Kodėl nusprendai, kad Lamborghinis? Nes aš žiūrėjau, Edvi ir tokią mašiną mačiau. Ką tu žiūri? Edvi. Kas yra Edvis?
Edvis yra, kur žaidimus žaidžia. A, youtuberis kažkoks, ne? Jo, O jo. tai ką, jis pats turi Lamborghini? Ne, tik žaidimus žaidžia. A, Ir su mašinama, ne? Jo, Tau patinka žiūrėti, kaip kiti gamina? jo. O kokius dar žiūri youtuberius? A, tai žiūriu Edvi, tada kaip Edvi su draugu žaidžia, nu žodžiu. Aš čia lietuvis, ne? Lietuviškai kalba. Tai, bet jis man atrodo iš Vilniaus. Tai nelabai lietuvis tada, ne? Portugalas. Gerai, žiūrim toliau. Kokia čia mašina? Nežinau. Nu, pabandom atspėti. Gerai, kas čia priekį, arklys, ne? Jo. Tai kiek arklio galių bus? Viena arklio galia. Tai nelabai galinga mašina, ne? Ne. Gerai. Neišlaikytus lūkis. Bet žiūrėk, 4 ratai, tai vis tiek mašina. Tai jo, O jo. viršui kėbulas koksai čionai? Kokios mašinos gali būti kėbulas? Už žygulio kokio? Žinai, tokia mašina žygulio. Jo, rusų mašina. Nu, tai čia kažkas Rusijai bus, ne? Norėtum su tokią mašiną pavažinėti? Ne. Gerai, dabar žiūrėk, aš turiu tau tokį žaidimą paruošęs. Tu vis tiek toks esi ir jau protingas, ir į mokyklą eini, ne? Taip. Tai turėtum žinoti Lietuvos žymių žmonės. Taip? Taip. Taip, dabar biški nežiūrėk į televizorių, aš įsijungsiu, opa. Aš tau rodysiu žmonės, jie yra Lietuvos įžymybės, tu turėsi pasakyti, kas jie tokie. O jeigu nežinosi, viskas gerai, šiaip pakalbėsim, ką tu apie juos galvoji. Kas čia toksai? Žavus jaunuolis. Kas čia toks? Čia negali būti kalėdų senelis be barzdos. Ne? Ne. O gerai, nepažįsti tu jo, ne, turbūt? Ne. Kaip manai, ar čia geras dėdė ar ne? Geras. Geras dėdė, ne, šypsosi. Jo yra, žinok, Kas atrodo tau? sveikas toksai, ne, sportininkas turbūt, ne. Gal. Jisai yra politikas ir jo yra labai juokinga pavardė. Jo, žinai, kokia pavardė yra? Kokia? Kepenis. Kepenis. Įsivaizduoji, žmonės turi tokią pavardę. Bet jis nėra labai geras žmogus. O ką jis daro? Jis yra politikas, tu girdėjai, dabar vyksta karas. Aha. Kas kariauja? Kas dabar Man kariauja? atrodo, čia iš Rusų arba iš Ukrainos. Ne. Jisai lietuvis, jis gerai, pamiršk jį. Ar žinai, kas dabar kariauja? Jo. Kas papasakok? Ukraina ir Rusija. Ką tu palaikai? Ar Ukrainą, ar Rusus? Kas tu nori, kad laimėtų? Ukraina. Ukraina. Nes Rusai turi žiguliukus prasis. O ukrainiečiai turi savo mašiną kokią? Turi tankus. Tankus? O, gerai. O jie ir gal gamina patys tankus? Ne, nežinai? Nežinau. Iš kur čia gali žinoti? Nu, tai va. Tai žodžiu, šitas dėdė, jis nori, kad Rusai laimėtų. Įsivaizduoji? Jo. Taip. Jo. Kas čia? Žinau, kad iš kakadų. O kodėl tu nusijuokė, jinai tau juokinga, biški? Jo. O kodėl jinai tau juokinga? Nes tora. Stora jinai? Jo. Nu, gal biškelį ir stamboka, gal jinai valgyt labai mėgsta. Bet kaip manai, jinai gera teta ar ne? Ne. Negera, sakai? Tokia pikta turėtų būti, ne? Nu, man irgi taip atrodo. Jo, jinai kakadų kartais pasirodo, bet šiaip jinai politikė yra, Lietuvos politikė. Einam toliau? Jo. Kas čia tokie? Ką žinau, ką jie čia valgo? Nu, pažiūrėk, kaip galvoju, ką jinai čia valgo? Kas čia jos burnoja? Medieną. Žinok, panašu, jinai valgo smėlį. Jinai yra tokia Lietuvoje gyvena moteris, ją ten kelis kartus rodė per televizorių, jinai valgo smėlį. Jinai ateina, išsikasa smėlio ir valgo. Ir jinai sveika, jinai gyvena, viskas gerai. Neblogai, ne? Nevemsi? Majau, vėl privėmiai! Nu, Majau, grįžtam į eterį. Taip. Sveikas sugrįžęs. Kaip jautiesi? Gerai. Patinka tau čia? Taip. Žiūrėsim, jeigu žmonėm patiks, gal dar kartą atvažiuosi. Gerai. Gerai. Žiūrėk, aš dar girdėjau, nu kaip girdėjau, man tetė pasakė tavo, va ten tetė stovi, ką prižiūri, kad neprisišnekėtum, nurodo. Girdėjau, tau patinka repas. Jo.
O koks tau repas patinka, lietuviškas ar angliškas? Angliškai. Angliškas, ne? Žiūrėk, aš tau parašiau tokį įdomų žaidimą. Dabar į televizorių nežiūrėk, žiūrėk į mane, gerai? Ten nieko tau nebus. Aš žinau 3 dainas, kurios tau patinka. Man tetė pasakė. 3 angliškos dainos. Ir ten angliškai dainuoja, bet aš išverčiau į lietuvių kalbą. Lietuviškai. Ir aš tau paskaitysiu tas dainas, kad tau būtų lengviau, biškai gal net parepuosiu. Ir tu turėsi atspėti, kokia čia daina. Gerai? Tu tikrai žinai tas dainas. Bet, žinok, skambės labai nesąmoningai, nes kai išverti lietuvių kalbą, visiškai nesąmonė būna. Gerai, pabandom? Gerai. Žiūrėk. Sveiki, mano vardas. Koks? Atsiprašau, mano vardas. Kas? Mano vardas. Čiki, plonas šešėlis. Sveiki, mano vardas. Koks? Mano vardas. Kas? Mano vardas. Čiki, plonas šešėlis. Eminimas. Eminemas, teisingai. Koks gabalas? Taip ir vadinasi. My name is. Jo, manai. What? My name is. Ten kažkaip. Tai čia lietuviškai gaunasi kaip mano vardas, o Slim Shady tai verčia plonas šešėlis. Jokinga, ne? Gerai, atspėjai, šaunuolis. Duok žaibą. Nu, gerai, nesvarbu. Kita daina. Žiūrėk, dabar aš pabandysiu parepuoti. Blemba, palauk, čia nesąmonės kažką daro. Aš šiaip nereperis, bet pabandysiu. Atlantoje gavau platybės. Sukimas, lieknas ir fanta. Gra! Kreditinės kortelės ir sukčiai. Nusilaižyti bando. Gyt! Juoda, fantomas. Balta atrodo kaip panda. Gra! Išeinu lyg būčiau Montana. Gra! 100 žudikų, 100 plaktukų. Gyt! Juodas fantomas. Balta, panda. 50 cents. Bet tikrai žinai tą dainą. Designer panda. Panda. Ai. Žinai, ne? Jo. Bet lietuviškai nesąmoningai, ne? Kažkaip. Gal aš reperiu galėčiau būti, ne? Ne? Negalėčiau? Ne? Galėtum. Galėčiau? O gal nori kartu repuoti? Ne. Gal padarom gabalą kada? Nenori repuoti? Nenorėtum būti reperis? Gerai. Žiūrėk, Majau. Aš esu paruošęs po paskutinį žaidimą. Tu žinai, koks tas žaidimas. Taip. Tu jo labai lauki. Todėl tu čia ir atvažiavai, ne? Gerai, žaidimas bus toks. Mano kolega Gisla atneš kažkokį gėrimą ir tu paragausi to gėrimo. Gal ir aš paragausiu, pažiūrėsim. Ir turėsi atspėti, koks čia gėrimas. Aš dar paklausinėsiu tavęs ir panašiai. Gerai? Pažiūrėm tokį žaidimą. Gerai. Įnešame pirmąjį gėrimą. Tai. Prašom paragauti serę. Spraitas. Palauk. Galiu aš paragauti? Galiu? Aš nesirgu nieko, pažymą turiu. Davai spraitas. Spraitas, šaunuolis. Paplojam. Paplok pats savo, paplok. Paragauk. Duok man paragaut. Kas čia bus? Monsteris. Paragauk dar kartą. Fu. Aš žinau, kas čia yra, bet šlikštu. Kaip sakai? Arba monsteris, arba fanta. Fanta? Kokio skonio čia fanta? Nežinau. Nu dar paragauk. Man atrodo, kad fanta. Fanta, ne? Kas čia yra, Gisla? Čia yra trachūnas. Tarhūnas. Parodyk butelį, Mai, kad žinotų, ką iš čia geria. Čia yra selitos gėrimas, čia kažkoks rusiškas, kažkas tojo. Va. Su kažkis, su eglės skonio. Gruziškas. Nu ir kaip tau skanus jisai? Jo. Va, aš irgi gerčiau, porą atsigeriam dar. Visai skanus. Atsigeriam. Ar dar nori žaisti šitą žaidimą? Jo, dar galim. Žiūrėkas, kad man neįpiltumėt monsterio. O kodėl? O tau negalime energetinio gerti?
gėrimo? Negalima? Ne. Neleidžia tėtė? Ne. O kaip manai, šiaip energetiniai gėrimai sveika ar nesveika? Jeigu daug gersi, tai nesveika. Čia kaip su viskuo, ne? Jeigu nedaug, gal ir gerai, bet jeigu daug, negerai, ne? Nu, žiūrim. O, čia įdomu. Monsteris? O tai esi ragavęs kada nors energetinio gėrimo? Ne. Tai iš kur tu žinai, koks jos skonis? Nežinau. Man atrodo, esi ragavęs, ne? Nesu. Duok man paragauti. O šiaip skanu? Koks čia? Tai manai čia monsteris, ne? Energetinis gėrimas. Tu galvoji, mes tokie blogi ir tau duodam energetinį gėrimą, kai tėtė neleidžia? Ar taip gali būti? Gali. Nu, paklausim Gyslos, kas ten yra. Nu, Gysla kas? Čia yra dinamitas, bet be kofeino, tai ne energetinis. Energetinis gėrimas šiandien, bet nėra tos Dalies energijos. energijos suteikia. Jo. Tai ne energetinis. Energetinis be energijos. Nu gerai, žiūrim, ką dabar Gysla vėl atneš. Gysla, padarom. Gysla, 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 Gysla. Koks pats mes O, tame. jau Gysla šypsos. Kaip galvoji, kas čia gali būti? Žilė galvoj, vėlins sudegoj. Monsteris. Galvoji, monsterį vis tiek to įpilsim. Manau, tu labai nori monsterio paragauti, ne? Gerai, galvoji, čia monsteris, ne? Aš jau žinau, kas čia yra turbūt. Nu, nebijok, nuodų tau tikrai neįpilsim. Nespjauk tik tai. Nori išspjaut gal? Bėk, išspjauk į kriauklę. Varyk. Nu, ateik čia, Majau. Pakalbėsim, ką mes čia gėrim. Tai tu dar negeri? Tai aš... Tai tu What the išgeri? fuck? Ateik čia, What the pakalbėsim. fuck? Nu, tai neskanu buvo. Ne. Kaip galvoji, kas čia buvo? Pienas. Pienas? Bet tai pienas skanu. Žiūrėk, ką Kažkoks čia dabar. kitoks buvo. Aš tau pasakysiu, kaip čia mano vienas mėgstamiausių gėrimų yra. Žiūrėk. Pamėgink dar. Lašelį. Ne. Prašau. Ne. Prašau. Ne. Lašelį. Prašau, gerk. Majau, gerk, prašau. Majau. Ne. Ne. Gerai, pažiūrim į vidų. Pažiūrėjau. Eikš. Tai nepatiko tau šitas gėrimas? Ne. Žinai, kas čia yra? Kas? Čia yra gėrimas, kuris vadinasi airanas. Jis yra iš pieno pagamintas kaip kefyras, bet jis su tokia rūgštelė, su specialiom bakterijom. Ir daug druskos. Daug druskos, daug bakterijų ir žmonės Jau įgeria. juokės. Ne? Nori paragauti? Ateik, Gysla. Pasikviečiam Gyslą čia. Ateik. Taip čia. O tėtė, esi ragavęs? Kaip tau, tėtė? Iš ryto gerai tokį Tu gerą. gerą, kaip laikai. Ne. Sveikutį, mikrofoną to pridėsim. Nereik. Nu, paragau. Nesi ragavęs? Skanu, kaip kefiriukas. Nu, Man tai patiko. seniau Aš važiuojam. tau siūlau, Majau, dar paragauti. Tu gal Ne. tiesiog nesitikėjai. Esi kefyrą geria. Ne. Rūpinį. Dar ko? Duok man dar. Pasukas, esi geria. Ne. Tet. Tetuši. Neduodi vaikui skanių dalykų. Gerk. Ne. Gerk. Ne. Gerk. Ne. Gerk. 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 Ger. Gerai. Taigi, Ne, Majus negersiu. Gerai, eik ir tu tada. Ačiū tau. Ačiū. Paplojam Gyslai, kad padėjo mum. Tai jau viskas, ne? Viską išragavom. Gerai, Majau, ačiū tau. Ačiū, kad atvažiavai. Dar kada nors atvažiuosi? Jo. Kai tavo tiktokai surinks kokius 2 milijonus peržiūrų, atvažiuok pas mus, gerai? tai čia rytoj. Tai rytoj čia jau turbūt. Gerai, važiuokit namo, nebekankinu jūsų. Ačiū tau. Pasakyk ačiū žiūrovą mūsų. Vai tą kamerą pažiūrėk, pasakyk ačiū. Bye bye. Bye bye. Sekit tiktokę Ignas Po. Ten matysit Majų, jo super gerus tiktokus. Sekit mus, jeigu norit, jeigu nenorit, nesekit. Svarbiausia yra Majų sekit.
Maju ir ate, padarom taip, žiūrėjau. Gerai, viskas. Dabar aš gėrimus namo įsivežu.